sportui neabejingas ir žalingų įpročių atsisakyti skatinantis projektas Iššūkis sporto žvaigždei tęsia antrąjį sezoną. Šįsik buvęs profesionalus krepšininkas Jonas Mačiulis savo patirtį perteikė Kauno rajono Raudondvario gimnazijos gimnazistams. Visi mato profesionalų krepšininką jau, kai jisai rodomas per televizorių ir taip toliau. Bet tas profesionalus krepšininkas kažkaip turėjo užaugti. Va, tai kaip Jonas Mačiulis tapo profesionaliu krepšininku? Tai, sakykime, profesionalus krepšininkas tai yra daug darbo visų pirma. Ir kaip aš pasakoju, va, iš tikrųjų ir netgi ir savo vaikam, jau kadangi mano vyriausiai dukrai yra 12 metų, tai jau ateinam prie tokios, prie, sakykime, brandos ir taip toliau, kur nenoriu to, nenoriu ono ir taip toliau. Tai sakau, jeigu tu nori būti kažkuo 19 metų, tai tu negali 18,5 pradėti tą daryti kažką, tai ar ten piešti, ar kažką. Tai prasidėjo visas tas, sakykime, nuo 7,5 metų ta kelionė link to profesionalaus krepšininko karjeros. Nuo 7,5 metų, kur buvo iš tikrųjų, manau, čia yra tų išdykusių vaikų ir ne vienas, buvau pakankamai judrių vaikų, kuriem netyčia ir kamuolys į langą atsidauždavo ir kokią į mokyklos, va, aš matau, va, reikėtų dar pakeisti mano buvusiai mokyklai, matau, va, lempų yra. Kalbėdamas apie žalingus įpročius, Jonas labai daug dėmesio skyrė keliems dalykams. Pradėkime nuo socialinės medijos. Bet ką jūs matot socialiniai medijai, tai yra viskas fake. 99% yra fake. Yra fake on tie, kad ką žaidėjai daro, tai jie dažniausiai yra, aišku, jūs, nežinau, jūs domitės tuo, nesidomit, yra, kadangi, kai jūs nufotografuojat nuotrauką, telefonė įsisaugoja informacijos daug, Instagramą deda tą nuotrauką, Instagramas mato pagal ten tuos visus algoritmus, kada ta nuotrauka buvo padaryta ir ją arba daugiau pušina, arba jos nepušina. Tai jeigu jūs matot, kad žinomas žmogus įsidėjo nuotrauką kažkokią, ir matot, kad surinko mažiau laikų, reiškia, ta nuotrauka buvo padaryta prieš kokias 2 savaites, jisai tik dabar įsidėjo ir visi, ir jisai galvoja, o jisai gal kokioj, nežinau, ligoniniai guli susilaužytą ranką, o jisai įdėjo, kad jisai sėdi kažkokiam koncerti. Tai yra tokie dalykai, kur, kaip sakom, jeigu tas žalingi įpročiai, ten rūkimas, narkotikai, alkoholis, bet šiuo atveju socialinė medija yra vienas iš top šių laikų žalingų įpročių, kurie gaišina laiką, vaikai praranda gebėjimą blaiviai mąstyti, žaidimai kompiuterinių, kaip sakau dabar, sakau, kaip trenerį mums paaiškink, kas bus. Sakau, aš tai suprantu, kad jūs norit, kad aš jums paaiškinčiau, nes jūs, kai žaidžiat žaidimą, ten kažkokį numirštat kažkur, ne, turit antrą gyvybę ir jūs jau žinot, kad iki to punkto iš čia vienas iššoks koksai blogėtis, iš čia kitas, tada ateis iš čia, okei, iki to žinau, ką daryt. O kaip, o krepšinyje ir sporte tu nieko nežinai, nes kiekviena ataka, kiekvienas, nežinau, kiekviena išėjimas į ringą, vienas išėjimas į kažkur yra visiškai skirtingai. Dar viena didelė šių laikų problema – kompiuteriai. Tikrai taip, yra labai didelis dalykas su legionieriais, ypač jeigu atvažiuoja legionieriai iš Amerikos, sakykime, jeigu atvažiuoja legionierius į bet kurią šalį ir skiriasi jo laikas nuo namų laiko, sakykime, apie 6-7 valandas, tai yra labai didelė problema jam. Yra žaidėjų, bet turėjom va dabar, va, pavyzdžiui, tokį atvejį, Ajaka, Matt Lodžeskis, jisai turi 4 vaikus Amerikoje, kadangi nežinojom, kaip čia bus su tuo COVID-u, jo šeima liko Amerikoje gyventi visą ir atskrisdavo vaikai per atostogas ir taip toliau, bet jisai sezono metu visą laiką keldavosi arba net neidavo iki kokių, nežinau, kokių 5-6 ryto miegoti, nes bendraudavo su šeima, kalbėdavo ten ar telefonu, ar ten kažkokia priemonė, ten FaceTime'u ar kažkuo, ir pažaidėjo paprasčiausiai, prasidėjo mikrotraumos, prasidėjo visokie raumenų trūkiai, kas savaitę, kas dvi. Čia poilsio trūkumas ir tu, ta prasme, tu prie nuo biologijos ir nuo tų visų dalykų, tu niekur nepabėgsi. Trečias žalingas dalykas – miego trūkumas. Ir aš tam žaidėjui logiškai sakau, žiūrėk, dabar tu sakau, kada nueisi miegot? Trečia, gerai sakau. O kaip tu galvoji, kada tu kelsies?
nu jo, treniruotė 9. Sakau, treniruotė ar taip ar taip 9. Tai ką tu gali vieną dalyką pakeisti, tik tai savo laiką, kada nueini miegoti. Nes treniruotės niekas nepakeis. Viskas. Ir tu ateini į treniruotę, jisai ateina į treniruotę apsimiegojęs. Tada va, buvo ta, po to ypač buvo, atėjo į treniruotę apsimiegojęs. Treneris davė užduotį rytiniai treniruotėjai kažką padaryti. Jisai nesuprato, nes visas toksai apsimiegojas, tas varžybas nežaidžia. Treneris ant jo supykęs, kitas varžybas nežaidžia. Jaunuolis nežaidžia, eina, jisai tada skundžiasi, agentas skambina, sako, kodėl mano vaikas nežaidžia. Sako, jisai nesusikoncentravęs, jisai negali žaisti, mums reikia laimėti varžybas. Ir to pasiekoje atrodo nekaltas nuėjimas miegoti viskas. Kas anksčiau ateinat į varžybas, kurie ateina su tėvais, gal ateinat į varžybas pusvalandį, ne 10 minučių, ne 5. Matot, kaip žaidėjai sprintuoja dažniausiai iki vidurio, kažkokią užduotį gauna iki vidurio sprintuoja, po to atgal bėga, bet tada jau viską daro beveik 100% vien tam, kad pasiekti kūno temperatūrą ir raumenų darbą, susitraukimą į varžybų ritmo. Jo pavyzdžiai labai geri buvo ir susiję būtent su tas tarpsniais tokiais, kokių šiandien žmonių buvo susirinkę ir vaikų mūsų susitikime, tai kai kurie tai galėjo priimti labai giliai ir tikrai matėsi, kai kurie tikrai įdėmiai klausėsi ir kurie galvojo, kaip aš pasikeisčiau ir keisiuosi. Yra tų turbūt, kurie per ausį vieną jau per kitą iš jo, bet gali būt, kad jie vėliau susiprasti. Aš manau, kad vis tiek prasminga ir reikalinga apie tai šnekėti. Socialiniai tinklai jie taip galbūt drastiškai, kaip Jonas pasakojo, galbūt mano akimis nekeičia jaunimo perspektyvos į sportą. Tačiau tikrai rodo tik tais pačius gražiausius momentus, tą vyšnę ant torto, nerodo to sunkaus pamatinio darbo kiekvieno sportininko karjeroje arba ko reikia norint tai pasiekti. Blogos įtakos daro be abejo tai, kas socialiniuose tinkluose vyrauja. Nes vaikai, kaip nesusiformavęs žmogus, viską imliai į save ima, kraunasi ir formuojasi savo pasaulėžiūrą. Ir be abejo priklauso nuo to, kokį kontentą jie žiūri, kokiu domisi, tokiais jie ir išauks. Kaip galima išvengti žalingų įpročių ir juos iškeisti normalų gyvenimą? Tai nėra lengva, sako Jonas Mačiulis, bet tai yra įmanoma. Visų pirma, reikalinga rutina ir ramybė. Prieš varžybas būdavo, sakykime, galiu papasakoti, mano rutina būdavo prieš 9 atsikelti, pavalgyti, treniruoti, atsigerti kavos, treniruoti, pietų miegas, kava, išvažiavimas į varžybas. Ir ta 20 metų ta rutina nesikeitė ir netgi galiu pasakyti, kad ta 20 metų rutina nesikeitė minučių tikslumu. Tai kai tu darai tą rutiną kiekvieną dieną, tu paprasčiausiai jautiesi ramus, atsipalaidavęs, tavęs niekas. Būna, nežinau, būna tas dalykas, kad tu buvo tokių dalykų, kad prieš varžybas papuoli į avariją ir tai tikrai paprasčiausiai išmuša tave truputėlį iš vėžių, bet vėl tu turi kuo greičiau tada stoti vėl į savo tą dienos grafiką, kad vėl nusiramintum ir eitum į varžybas taip kaip. Ir tai galiu pasakyti, yra, manau, kas domitės krepšiniu, žino tokį Vasilis Panulį, turbūt žino tokį žaidėją. Jisai eidavo į rūbinę minučių tikslumu, nusiaudavo batus ir batą buvo jo vieta ir batą vieną padėdavo taip, kitą padėdavo būtinai taip. Ir niekas negalėdavo to bato liesti. Niekas, absoliučiai. Ir jisai taip save nusiramindavo ir tai yra europinės, pasaulinės klasės geriausias žaidėjas. Tai gali kaip pasakyti, pavadinti prietaru, bet tai jo buvo nusiraminimo dalykas, kuris nesikeitė jo visą karjerą. Būkite sveiki, nepasiduokite pagundai ir užuot galvoję apie gerą vakarą, pagalvokite apie gerą ateitį. Iššūkis sporto žvaigždai šiandien baigtas, tik priminsime, kad judėti įkvepia sporto rėmimo fondas.